Sveiki, aš esu Skirmantas Malinauskas, labai džiugu su jumis sveikintis, aš tikiuosi, kad jums taip pat bus įdomu šią valandą praleisti su manimi. Šią valandą aš dalinu į dvi dalis, tai yra viena 20 minučių istorija, kuri tikrai verta jūsų dėmesio, neprašokite, man atrodo, kad jums bus įdomu, ypač jeigu jūs, na pavyzdžiui, mėgstate paskaityti horoskopus, arba tikite astrologų prognozėmis, arba nusprendžiate, kad žinot, kartai su draugais nueiti pas kokią nors būrėją, ten kortas pamėtyti, viskas yra gerai ir čia yra tiesiog pasižaidimas, kuo visa tai gali baigtis ir pats svarbiausias dalykas, kad niekas jum nepadės. Galėt policiją iškviest. Jeigu jūs įsitrauksite, jeigu jūs apgaus, jeigu jūs išgręš kaip citriną ir paliks numestą su aibe problemų, su skolomis ir taip toliau, valstybei visa tai atrodys kaip normalus verslas, policija nesikiš, na, o sukčiai tiesiog turi žalią gatvę veikti ir man apmaudu, ne pirmą kartą aš tokias istorijas pasakoju, nors konkrečiai apie tokį sukčiavimo būdą, nu koks čia sukčiavimas, apie tokį verslo būdą aš pasakosiu pirmą kartą. Na, o po to mūsų laukia daug trumpų įdomių istorijų, aš pasistengiau nekartoti tai, kas jau daug kartų išdiskutuota Lietuvos žiniasklaidoje, apie ką aš rašau savo Facebook'e, dėl to, kad tiesiog tai būtų senienų rinkinys, aš tikiu, kad ten bus daug jum naujų ir įdomių dalykų, važiuojam. Pradėkime nuo pačio bendriausio dalyko, kaip veikia sukčiai. Visada schema yra ta pati. Jum yra pasiūloma tai, ko jum labiausiai reikia. Ir mūsų prioritetai čia skiriasi. Kažkas galbūt labai nori pinigų ir jisai užsikabins ant sukčių meškerės, kurie siūlo greitai uždirbti pinigų. Kažkam galbūt reikia sveikatos ir jisai serga rimtomis ligomis ir jisai užsikabins ant sukčiaus, kuris siūlys tas sveikatos problemas labai greitai išspręsti. Kažkam galbūt yra svarbus ten širdies reikalai ir jis užsikabins, kai jam bus pasiūlyta greitai sutvarkyti jo šeimos laimės reikalus ir taip toliau. Kiekvienas turi savo prioritetus. Na ir aš papasakosiu dabar jum Vestinos Hofmanaitės istoriją. Tai yra moteris, kuri jau daugiau negu dešimtmetį gyvena Jungtinėje karalystėje, lietuvė, jinai ten augina vaikus, ją paliko vyras, tokia labai žmogiška istorija, dabar jinai turi naują draugą, na ir jinai dirba, tikrai gerai gyveno, nematė jokių problemų, tačiau, kaip jinai pati pasakoja, jos draugės pasiūlė jai, tiesiog ją įjungė į Facebook grupę Juodasis Deimantas, iš karto iš pavadinimo aišku, kad tai bus susiję dalykai su kažkokiais magija, amuletais, ritualais ir taip toliau. Na ir jinai sakė, pradėjo stebėti, pradėjo matyti, kasgi tenai vyksta. Ir iš pažiūros tai buvo tiesiog kažkokie nekalti pažaidimai, kol galų gale jinai pamatė skelbimą. Ir tame skelbime viena būrėja, burtininkė, pasiūlė padaryti asmenybės analizę, už mažiau nei įprastai. Tai yra, buvo 50% nuolaida, šiaip tokia analizė kainuoja 50 eurų, buvo pasiūlyta ją padaryti už 25 eurus. Žmogus nusprendė, kad o, nusipirksiu, man yra įdomu. Parašiau aš tai mergaitai, Sandrai, tikrai labai norėčiau analizę, tai nu man pasakė, tvarkoju, viskas gerai, čia dar paras man į mano PayPal 25 svarus ir aš to pervesiu, parašysiu analizę. Žinoma, Vestina gauna analizę ir tenai yra parašyta, kad jinai turi aibę problemų, kad jos čakras reikia valyti, kad yra uždėti kažkokie blokai, kad jie gali sektis žymiai geriau, kad jos ateityje laukia labai rimtos problemos, jeigu jinai nepradės rimtai į tai žiūrėti, o kaip visą tai galima išspręsti, tai vėlgi sumokėti papildomą pinigų sumą ir šitos problemos išsispręs. Dabar tiksliai sumokinės sumą, bet man atrodo buvo ten apie 100 ar 150 paprašo, tokiu tvarkoje pervesiu. Bet žinoma, kad tų problemų atsirasdavo vis daugiau, jos buvo vis pavojingesnės, jos buvo vis rimtesnės ir reikėjo vis daugiau pinigų, kad visas tas problemas būtų galima išspręsti. Aš tiesiog noriu, kad jūs suprastumėte, kaip yra užkabinami žmonės. Ir jeigu žmogus įsivaizduoja, kad na, jisai tiesiog pažais, ar ne, jisai galbūt tiki, kad yra žmonių, kurie turi magiškų galių arba kažkokių specialių žinių, moka burti iš žvaigždžių ar iš kortų, iš kavos tirščių, ir jisai nusiunčia ten 25 eurus, galvodamas, kad na, pasižiūrėkim, kągi čia apie mane pasakys. Jisai vis tiek kažkokia dalim tiki, kad tai, kas jam bus atsiųsta, yra teisybė. Jeigu jisai manytų, kad tai yra visiškai išsigalvojamas melas, aišku, jis turbūt ir tų 25 eurų nemokėtų. Ir staiga, vat, pagavus tokį žmogų, pagavus to siūlo galą, tu jam sakai, žiūrėk, aš matau labai rimtas problemas, ir jeigu tu jų nespręsi, tu labai stipriai nukentėsi. Jeigu žmogus tiki tokiais dalykais, net jeigu jisai mano, kad yra vienas šansas iš 100. O gal pabandom? Jisai gali nenorėti rizikuoti. Ir žmogus tokiu būdu, jisai tampa auka, pirmiausia, psichologinio smurto, dėl to, kad jis yra gąsdinamas ir jam sakoma, žiūrėk,
Mokėk, tavo problema išsispręs. Mokėk, tavo problema išsispręs. Labai dažnai man tekdavo susidurti su tokiais pasakojimais, ar ne, kai žmonės, pavyzdžiui, randa onkologinius ligonius ir jam pradeda pasakoti, žiūrėkite, mes turime stebuklingus vaistus, jūs mokėkite pinigus, pas jokius gydytojus eiti nereikia ir taip daroma iki pat žmogaus mirties, išviliojant iš jo didžiulės sumas. Ar ne, yra surandamos, pavyzdžiui, patiklios moterys, sakoma, mes jums surasim vyrus, jūs sukursite šeimą ir panašiai, galbūt yra vyresnio amžiaus žmonės, kurie jau nebesitiki, kad jiem tai pavyks, bet galbūt to labai nori, vėlgi, arba ten kokiam nors nevaisingom porom sakoma, mes jums padėsime susilaukti vaikučio. Ir tokiais būdais yra išviliojami labai dideli pinigai, tiesiog sukčiaujant, tiesiog apgaudinėjant. Ir kiekvienu kartu, tai jinai kažką rasdavo pas mane, kad reikėdavo vėl ir vėl ir vėl mokėti. Ir aš pati nepajutau, kaip aš atsidūriau ten mėsmaliai. Tikrai to žodžio prasme, kad aš nieko nebemačiau, aš nebemačiau savo asmeninį gyvenimą, aš galvojau, kad jinai man sutvarkys visą gyvenimą, kad visi aplinkui, kas man sako, kad dar visų pirma man buvo negalima šnekėti. Apie jokius ritualus ar kažkokius pervedinimus negalėjau niekam pasipasakoti, tai turėjau tylėti ir niekam nesakyti. Tai taip ir buvo, bijau kažkam pasakyti, nes bijau, kad vėl nutrūks, vėl viskas prasidės ir iš naujo. Tai buvo taip, kad vėl nutrūko darbas, jinai sako, reikia atnaujinti darbą, nes tavo buvęs vyras, dedant tavęs juodą magiją, kad jis įskirtum su dabartiniu draugu, nori iš tavęs atimti vaiką. Tai visa ta istorija taip ir prasidėjo, kad pati nepajutau, jinai labai gerai psichologiškai mane išnarklė, jinai išklausinėdavo manęs dabar, va, kai atsigavau po viso to, aš dabar jau pats tik įskaitau tą žinutę, sakau, ten buvau visiškai ne aš. Aš atsiprašau už garso ir vaizdo kokybę, kaip ir sakiau, Vestina ne Lietuvoje, jinai yra Jungtinėje karalystėje, mes kalbamės messengeriu, jinai naudoja savo telefoną, tai koks jau tas vaizdas yra, toks yra. Bet aš jums tiesiog norėjau parodyti schemą, kuri yra tipiška. Tu sumokėjai 25 eurus, tau atrodo, kad tu galbūt pažaisi kažkokį žaidimą ir tave užkabina. Ir tada jau prasideda vis rimtesni klausimai, ar ne? Žiūrėk, tavo buvęs vyras uždės kažkokį prakeikimą, žiūrėk, tavo buvęs vyras atims tavo vaiką. Įsivaizduokite, tai yra moteris, kuri gyvena savo gyvenimą ir štai jai pradeda į galvą dėti tokių baisių dalykų, ar ne? Kad viskas sugrius, ką tu turi, iš tavęs bus atimtas vaikas, tu turėsi problemų su sveikata, tu turėsi problemų su darbu ir taip toliau. Ir viską tu gali išspręsti, tiesiog reikia vėl sumokėti. Ir žmogus pradeda, na, kaip kokiam reketininkui mokėti duoklį, ar ne, ir galvoja, kad, na, neduok dėvė, čia mane kažkas dar prakeiks ir panašiai čia mane saugo, kol kas aš nesirgu tik todėl, kad moku. Ir tos sumos iš šimtų pradeda augti į tūkstančius. Ir tada ateina įdomiausia dalis. Tai yra, burtininkė sako, žiūrėk, tu jau išleidai nemažai pinigų, bet aš žinau, kaip tau tuos pinigus susigražinti. Aš matau, kad pas tave yra specifinė laimėtojo programa. Tai yra, kiti žmonės jos neturi, bet pas tave jinai yra. Ir aš tau galiu už vėlgi tam tikrą mokestį padaryti taip, kad tu laimėsi loterijoje. Tu laimėsi milijonus, aš tau duosiu skaičius, tu dabar man tik tai sumokėk ir tau visos šitos investicijos atsipirks. Ir be abejo, tu su tais pinigais galėsi daryti, ką nori, tu galėsi susikurti visiškai kitą gyvenimą. Ir tai yra labai reta proga, nes kiti tokios programos kaip tu neturi. Jinai man pasakė, kad čia bus jau paskutinis kartas, viskas, jinai surado kitą žmogų, vadinamą šamanas, jisai yra iš Ukrainos. Aš nežinau jo vardo ar pavardės, nes tiesiog pasakė, jisai turi didesnių galių, jisai moka dirbti su tom, tai jinai parė, reikės man surinkti 7,5 tūkstančio. Pašnekovė tokių pinigų neturi, bet jos būrėja pasako, kad gerai, tu surink dalį sumos, o dalį sumos aš tau paskolinsiu. Na ir jūs puikiai suprantate, žmogus įlenda į milžiniškas skolas, nes jinai skolinasi iš savo draugų, jinai skolinasi iš savo bendradarbių, jinai tikisi, kad na jau jeigu nepadėjo burtininkė, tai dabar kažkoks šamanas iš Ukrainos tikrai padės. Aš suprantu, kad tai iš šono atrodo, na kaip galima tuo patikėti, bet kai kalbėsi su Vestina, jinai nuolatos kartoja, aš sako, aš pati nesuprantu, tai yra, na, tiesiog truputį po truputį tu esi įveliamas į tokį psichologinį kontaktą, kur tu tiesiog imi priklausyti nuo to žmogaus, tai yra kažkas panašaus į hipnozę ir jinai tikisi, kad, na, galų gale kažkaip padės iš to išeiti galbūt kažkoks kitas žmogus, tas mistinis šamanas, galbūt jei kažkur pasiseks, galbūt tie pažadai, į kuriuos jau tiek daug laiko ir pinigų yra įdėta, bus įgyvendinti, jinai bijo nutraukti tą bendravimą, na ir viskas baigėsi, jūs galite įsivaizduoti kuo. Dabar turiu kiekvieną mėnesį mokėti po 145 svarus 5 metus ir aš negaliu
įsigyti jokio turto. Per dviejus metus Vestina išleido visus savo uždirbtus pinigus. Tai yra per dviejus metus jinai skyrė visą savo atlyginimą, jinai išleido visą savo santaupas, jinai pasiskolino iš ko tik tai galėjo pasiskolinti ir galų galiai jinai buvo priversta bankrutuoti. Iš viso jinai išleido daugiau negu 40 tūkstančių eurų. Na ir šiuo metu jinai moka kreditoriams, jinai negali įsigyti jokio turto dar 5 metus. Jeigu niekas nepasikeis, jinai privalės palaipsniui atidavinėti turimas skolas. Tai yra iš esmės jokie pažadai apie jokius laimėjimus, apie karjeros kilimą, karjeros laiptais, didesnį uždarbį ir taip toliau, visa tai nebuvo įgyvendinta. Jūs puikiai suprantate, kad sukčius, šiuo atveju moteris, sukčiaujanti aferistė, sugriovė kito žmogaus gyvenimą, pasiėmė jos pinigus, sugriovė ne tik tai Vestinos gyvenimą, bet ir jos vaikų gyvenimą. Na ir kas lieka daryti? Kadangi Vestina žinojo ir vardą asmens, ir pavardę, darė pervedimus per banką arba per PayPal, jinai nebijojo, kad na, tokiu atveju jinai galės kreiptis į teisėsaugos institucijas ir sulaukti pagalbos. Prašau man per 3 dienas sugrąžinti pinigus, nes aš žinau, kad tu mane apgavai, aš viską suprantu ir nebe, tai sulaukiu aš iš jos, kad aš paliksiu, kad jinai man uždės ir mano šeimai juodąją magiją. Na ir jeigu jūs iki šiol netikėjote juodąją magiją, tai dabar jūs galite pradėti ją tikėti. Todėl, kad kitaip negu juodąją magiją labai sudėtinga paaiškinti, kas įvyko toliau. Be jokios abejonės, kai jau žmogus buvo prispaustas į kampą ir jisai nebegalėjo nieko daugiau daryti, nes iš jo nebebuvo galima paimti pinigų, jinai tų pinigų nebeturėjo. Burtininkė tiesiog ištrynė savo paskyrą, ištrynė savo grupę, pasislėpė, na, o Vestina iš tikrųjų parašė pareiškimą ir kreipėsi į policiją. Kauno apskrities vyriausiame policijos komisariate Vestina gavo štai tokį atsakymą. Pacituosiu. Kadangi tarp Vestinos Gofmanaitės ir Sandros Šarovos yra susiklostę sutartiniai santykiai, Gofmanaitė iš Šarovos pirko paslaugą, už kurią atsiskaitydavo, Gofmanaitė yra žinomi Šarovos duomenis, todėl nėra jokių kliučių, apsunkinančių netinkamos paslaugos suteikimo klausimą spręsti civilinio, o ne baudžiamojo proceso tvarka. Aš nuoširdžiai bandau įsivaizduoti, kaip atrodytų tas teismo procesas. Tu ateini ir sakai, žiūrėkite, jūs man pažadėjote pačių įvairiausių dalykų susijusių su mano šeima, mano sveikata, mano finansais, aš jums mokėjau 40 tūkstančių ir niekas iš šitų dalykų neįvyko. Ir tada ateina burtininkė ir sako, žiūrėkite, čia pas jūs yra užkeikimai, čia yra čakros, kurias labai sunku yra išvalyti, ne viskas mano rankose, aš pasitelkiau šamaną ir tas šamanas irgi nepadėjo ir čia žinokit, pas jūs galbūt nuo gimimo kokia nors užkeikimai ir taip toliau. Ir sėdi teisėjas arba teisėja ir jam reikia nuspręsti, nes tai, pasak policijos, yra nesukčiavimas, o civiliniai santykiai. Na, aš net teoriškai neįsivaizduoju, kaip toks procesas galėtų vykti ir kokiais kriterijais turėtų vadovautis teismas. Baudžiamoji atsakomybė turi būti suvokiama kaip kraštutinė, paskutinė priemonė, naudojama saugomų teisinių gėrių vertybių apsaugai tais atvejais, kai švelnesnėmis priemonėmis tų pačių tikslų negalima pasiekti. Atsižvelgiant į išdėstytas aplinkybes, iki teisminis tyrimas pagal minėtą baudžiamojo kodekso straipsnį nepradedamas. Nukentėjusi moteris šį sprendimą skundė, tačiau lygiai tokį atsakymą gavo ir Marijampolės apylinkės prokuratūroje. Jai buvo pasakyta, kad jeigu nori, kreipkis į teismą, bet policijos nevargink, nes tai nėra sukčiavimas. Kitaip tariant, jeigu tu surandi žmogų, jeigu tu jam paaiškini, kad tas žmogus yra prakeiktas, kad jisai turi rimtų sveikatos problemų, apie kurias nežino, bet greit sužinos, jeigu jisai gali prarasti savo vaikus, jeigu tu jam pažadi, kad visas problemas išspręsi, tu jam padėsi laimėti loterijose, tu sutvarkysi jo karjeros reikalus, širdies reikalus ir nieko iš to neįvykdai, bet pasiemi 40 tūkstančių, nuvarai žmogų į skolas, jisai priverstas yra bankrutuoti ir mokėti dabar ilgą laiką pinigus savo kreditoriams, tu nesukčiavai. Kaip tai? Tai buvo tiesiog sutartiniai santykiai. Aišku, nei Marijampolės apylinkės prokurorai, nei Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato pareigūnai nepaaiškina, iš kur reik paimti tokioje situacijoje dabar atsidūrusiai mamai pinigus tam, kad jinai galėtų civilinę tvarką ginti savo teises, kaip jinai samdys advokatą, iš kokių pinigų ir kaip visą tai būtų galima praktikoje realizuoti. Ale koks skirtumas? Na ir mes galime pasižiūrėti, ką Sandra Šarova daro su atsiradusiomis galimybėmis naujomis, su 40 tūkstančių eurų, kuriuos uždirbo savo sąžiningų darbų ir kaip jinai naudojasi tuo, kad policija nemato problemos ir nemato reikalo čia kištis. Šių metų Liepos 28 dieną, tai yra vos prieš keletą mėnesių, jinai tapo uždarosios akcinės bendrovės Lafetas akcininkė.
O štai čia yra UAB Lafetas atsiradimo istorija. Bendrovė registruota 2009 m. balandžio 16 dieną ir pagrindinė jos veikla buvo krovinių gabenimo agentų ir ekspeditorių veikla. Dėkui Okredo LT, tai yra bendrovė, kuri tikrai stengiasi, kad kuo daugiau duomenų būtų atvirų ir prieinamų visiems. Na, o šiaip tai yra tikrai patogus įrankis, kurį pakankamai dažnai naudoju. Grįžtant prie Sandros Šarovos, vėlgi, kaip pasakojo Vestina, jai buvo pažadėta duoti skaičius. Jinai tuos skaičius turėtų įrašyti į loterijos biletą, na, būtent tokiu būdu vyksta loterija Didžiojo Britanijoje ir laimėti aukso puodą, kuriame yra milijonai. Tai aš galvoju, jeigu Sandra turi tokias antgamtines jėgas ir gali tuos skaičius iš kažkur sužinoti, klausimas, kam jai dar reikalinga kažkokia transporto uždaroji akcinė bendrovė, jinai be problemų galėtų tokius aukso puodus laimėti kiekvieną savaitgalį. Čia per sunkus klausimas. Prieš jūs jau minėtas baudžiamojo kodekso 182 straipsnis sukčiavimas. Tas, kas apgaulė savo ar kitų naudai įgyjo svetimą turtą ar turtinę teisę, išvengė teisinės prievolės arba ją panaikino, baudžiamas viešaisiais darbais arba bauda arba laisvės atėmimu arba areštu arba laisvės atėmimu iki 3 metų. O štai čia yra kelios žinutės. Būrėjos, Sandrutė, tai yra Sandra Šarova ir kainai rašo Vestinai. Žiūrėk, rodo, kad eksas taviškis siūs bumerangą, šalia velnė stovi, tai per juodąją magiją. Žodžiu, jeigu nori apsaugoti dabartinį savo draugą, susimokėk. Toliau vyksta dialogas, Vestina klausia, kodėl aš nelaimiu loterijoje mokėdama pinigus, jinai jai atsakinėja, kad žiūrėk, pabandžiau, neišeina, bet reikia bandyti toliau ir svarbiausia rašo, tu pati norėjai, aš apie tai net nekalbėjau. Įdedamas yra screenshotas, kur aiškiai matosi, kad Sandra Šarova, būrėja, sako, tu norėtum loterijoje laimėti, klaustukas, galiu šiandien prie to pačio uždarant uždėti programą tau. Na, jinai pati pasiūlo laimėti loterijoje ir tai daro labai įkyriai. Štai paskutinės dvi žinutės, tai yra balandžio 14 šių metų žinutės, jinai klausia, labas, kad pilnai viską užbaigti reikės 300 eurų, teks rinkti kaip ir į pabaigą viskas, dabar tai liko su skaičiais. Na, čia kalba apie loteriją, na, sako, niekur nedingsi, tuos 300 teks surinkti, Vestina rašo, ne, aš nebereikia nieko toliau daryti ir pasižiūrėkite, kiek iš eilės žinučių, ar ne, kad žiūrėkite, yra žmogus, čia jo laikas gaištasi, ryt žaidžiam, kad nebūtų viskas ant paskutinių sekundžių, tai yra daromas spaudimas žmogui, kad jisai susimokėtų. Na ir čia visa eilė, kuo daugiau žmogui padedi, tuo daugiau kaltas lieki, labai negražiai elgiesi, gal užteks mums čerėtis, įtempta situacija, normalu ir iš tavo ir iš mano pusės, oi tu pikčiurna, gerai mėloji, bus noras parašyk, tada tavęs nebetrukdau, jei nebedirbam, tai paleidžiu žmogų, nes jis į savo šalį turi vykti, kažkas su jo tėvais ten nežinau, čia kalba apie tą ukrainiečių šamaną. Na ir jūs galite įsivaizduoti į tokį keistą santykį pasineria žmogus, kuris sudeda labai daug pinigų, labai daug savo tikėjimo, na ir čia tikrai nėra jokio spaudimo iš sukčiaus pusės mokėti ir mokėti ir mokėti toliau už orą. Aš ne pirmą ir tikiuosi ne paskutinį kartą jums rodau sukčius, kurie išsisuka dėl to, kad na, policija nemato jokios problemos. Ir šiuo atveju aš net negaliu jų sukčiais vadinti, tai yra garbingi verslininkai, kurie na, tiesiog galbūt dėl tam tikrų aplinkybių negali įvykdyti savo įsipareigojimų. Na tai teisme, jeigu turi pinigų advokatų, jeigu turi daug laiko per keletą metų vykstančius procesus, galbūt tau pavyks laimėti. Klausimas, ką tu paskui išpeši, nes paaiškės, kad tokie garbingi verslininkai arba subankrotins savo įmonės, arba paaiškės, kad jie jau seniai yra persiekiami antstolių ir iš jų nėra ką paimti, nes tuos pinigus, kurie jie uždirba, štai tokiu garbingu būdu, jie labai greitai kažkam perleidžia, kažkur užrašo, kažkur išleidžia, kažkaip paslėpia ir taip toliau. Na, bet klausimas vis tiek, kam reikalingos yra bendrovės. Šiuo atveju mes kalbam apie UAB, pavyzdžiui, visai neseniai Tado Motuzo atveju užkalbėjo apie mažąją bendriją Martalą, aferos su automobiliais. Tas bičias buvo sušiktas sukčius, melagis. Juridiniai asmenys tiek mažoje bendryje, tiek uždaroje akcinė bendrovė yra ribotos atsakomybės. Tai yra, jeigu tu esi akcininkas ir jeigu policija į tai žiūri kaip į verslą, tau net slapstytis nuo antstolių nereikia. Akcininkas savo turtu neatsako už uždarosios akcinės bendrovės prievolės. Tai reiškia, kad jeigu tu turi bendrovę ir tu per ją darai štai tokias machinacijas, viskas, kuo tai gali baigtis, tu tiesiog subankrotinsi savo įmonę, darysi naują įmonę ir vėl darysi machinacijas ir liksi nenubaustas. Tai neįtikėtina.
Jeigu jūs susidedate, nesvarbu kokią formą, su įvairiausiais šamanais, burtininkais, žmonėmis, kurie jums žada norus paversti realybę, kurie jums siūlo dalyvauti kažkokiose apeigose, ritualuose ir panašiai, važiuoti kažkokias stovyklas, sektas ir taip toliau, jūs būsite galų gale neapsaugoti. Tai yra, jūs galite likti be pinigų, jūs galite būti visiškai apkvailinti, jums gali būti sugriautas gyvenimas ir kaltų nebus. Policija netirs, į teismus jūs kreiptis negalėsit dėl to, kad tai yra ilgas procesas ir net neverta to daryti, nes jūs ir teismuose nelabai ką pešit. Maksimum jūs turėsite moralinę pergalę, už kurią dar pats ir susimokėsit. Tai jeigu jūs esate tiek naivus ir kvailas, kad neišgirdote to, jums atrodo, kad kažkas kitas jums gali burtų pagalbą, apeigų pagalbą, kažkokių mokymų stebuklingų pagalbą sukurti laimę, na, viskas baigsis taip kaip visada. Visuomet tas pats. Ir visa tai dėl to? Tu piktas dėl to, kad tave apgavo? Ir visiškai baigiant šitą temą, tiesiog visiems, kurie sako, žiūrėkit, čia nektulu, man čia susirado kažkokią naivę moterį, kuri pati kalta, tiesiog pasižiūrėkite į štai šituos straipsnius. Portalas Delfi, astropsichologės Samantos Zach horoskopas šeštadieniui, ieškokite paguodos. Na, tai yra 21 metų straipsnis, bet tokių straipsnių yra apstu. Jūs galite pasižiūrėti, numerologinės įžvalgos, psichologinės įžvalgos, štai Samantha Zach. Portalas Elrytas LT, astrologas iš Indijos atskleidė, kas Lietuvos laukia 2022-aisiais, štai kas kelia nerimą. Portalas TV3 LT, naujausias Naglio Šulijos horoskopas, štai kam rugsėjais užsibaigs su trenksmu. Kerčės tiltui į Krymą. Portalas Delfi, astrologas Egidijus Gubinas, to nebuvo 18 metų, Rahu ir Ketu planetos keičia savo pozicijas, laukime pokyčių. Man čia labiausiai patinka rubrika Delfi gyvenimas, anapus tikrovės. Na, o šiapus tikrovės mes galime patikrinti, kaipgi šiam astrologui, kurį seka tūkstančiai žmonių, sekasi spėti ateitį. Štai čia jisai kalba vos tik tai prasidėjus karui Ukrainoje, Rusija vasario 24 užpuola Ukrainą ir jis iš karto pateikė savo prognozę. Sveiki, bičiuliai, sulaukiau iš jūsų ne vieno šiandien klausimų dėl esamos padėties, dėl karinių konfliktų. 5 minutes later. Iki to laiko neramumai kažkokie gali tęstis, bet kai jisai pradės jau pereiti nuo balandžio 10-osios savo jau stipresnę padėtį, tai reiškia viskas, sakykim, po truputį rims ir mes jau galėsim tikėtis tokių ramesnių laikų. Tu melagis ir sukčius. Štai žmogus, kurį seka tūkstančiai, kuriam moka pinigus už šitas pasakas, pasakojo, kad žiūrėkite, na, jis kalba vasario pabaigoje, pridėjo savo mintise kelis mėnesius, na, ir bando atrodyti labai protingas, sako, žiūrėkite, čia Jupiteris sėjasi kažkokią poziciją, bet pats svarbiausias dalykas, jisai teigia, nuo balandžio 10 mes gyvensime ramiau. Na, ir pasižiūrėkite, aišku, tuo metu niekas neprognozavo, kiek gali tęstis šitas karas, mes tikrai negyvename ramiau, mes negyvenome ramiau vasarą, dabar sproginėja tiltai, dabar visi kalba apie branduolinį ginklą, visi kalba apie tai, kokia yra trapi situacija. Faktas, kad karas toli gražu nesibaigė, Rusija mobilizuoja papildomas pajėgas, Ukraina ruošiasi visą tai atremti ir netrukus bus spalio 10 diena. Tai kiek galima tikėti štai tokiais šarlatanais, man yra labai sunku pasakyti, jūs patys turite daryti išvadas, bet kai žmonės mato didžiausiose portaluose, didžiausiose televizijose, nuolatos, kalbinamus astrologus kaip ekspertus, na kaip jie gali jais netikėti. Dar daugiau prieš jūs veiklų, kuriomis gali būti verčiamasi turint verslo liudijimą rūšių klasifikatorius, tai yra valstybinės mokesčių inspekcijos dokumentas, na ir štai 91 vietoje astrologijos veikla, šalia laiptinių valymo, valčių nuomos ar dviračių nuomos. Sandra Šarova taip pat policijai nurodė, kad jinai turi astrologijos verslo liudijimą ir konsultavo už 40 tūkstančių eurų visiškai legaliai. Ir čia tada paskutinis klausimas. Pavyzdžiui, jeigu mes remontuojame savo butą, mes susitarėme, sumokėjome pinigus, paprašėme, kad mums būtų nudažytos sienos, pakeista grindų danga, santechnika, ateiname už mėnesį ir matome, kad niekas nepadaryta, nors buvo sutarta, kad viskas bus įvykdyta. Na, mes galime susigražinti pinigus, mes netgi galime reikalauti kažkokių delspinigių ar baudos.
šiuo atveju klausimas astrologam. Na, štai vienas vaikinas pasakoja, kad balandžio 10 baigsis karas Ukrainoje, aiškiai nepataiko, ar mes galime iš jo paprašyti už nekokybišką paslaugą pinigų atgal. Kita moteriškė pasakoja, kad žiūrėkite, aš jums padėsiu laimėti loterijoje, aš jums ten sutvarkysiu meilės reikalus, karjeros reikalus, visa tai neišsipildo. Ar mes galime prašyti tų 40 tūkstančių atgal ir dar su delspinigais? Atsiprašau. Tai, kad įvairaus plauko magai, burtininkai, šarlatanai visada pasistengs surasti lengvatikių ir iš jų išvilioti pinigų, yra akivaizdu. Ir dabar geriausias to pavyzdys yra Rusija, nes ten yra paskelbta mobilizacija, daug žmonių bėga iš šalies, daug žmonių nenori žūti Ukrainoje, na ir čia pagalbos ranka tiesia burtininkai, kurie sako, tiesiog nusipirkite žvakę už 750 rublių, tai yra apie 13 eurų, kurią uždegę jūs atbaidysite visas problemas, na o karo komisariatai jūs tiesiog pamirš, na ir jūs galėsite savo laimingai ir ramiai gyventi, nesukdami galvos. Žvakė tapo tokia populiari, kad rusų stačiatikių bažnyčia buvo priversta komentuoti ir aiškinti žmonėm, kad nepasitikėkite šitais burtininkais. Aišku, pati stačiatikių bažnyčia taip pat geriau neatrodo. Rusijai nesiseka kariauti Ukrainoje, reikia užpildyti išretėjusius dalinius, reikia, kad žuvusius karius pakeistų nauji, na ir aišku, iš kur jų imti yra skelbiama mobilizacija, tai reiškia, kad paprasčiausiai žmonės, nesvarbu, jauni, seni, koks jų pasiruošimas, kokia jų disciplina, jie yra siunčiami į karą, na ir mes matome tikrai įspūdingų vaizdų, kokia yra disciplina, girti žmonės, visiškai neparuošti žmonės, žmonės, kurie jau yra vyresnio amžiaus, na jie tiesiog kaip patrankų mėsa yra metami į frontą. Ir čia jiem į pagalbą ateina stačiatikių bažnyčia, kuriai vadovauja artimas Putino bendražygis, kuris pats gyvena labai prabangiai, kuris vykdo labai klusniai bet kokius išprotėjusio diktatoriaus nurodymus. Na ir aišku, dabar stačiatikių bažnyčios dvasininkai, jie išlydi štai šituos vyrus ir juos laimina ir sako, jūs esate didžiuliai didvyriai, jūs kovojate už savo valstybę, o tie, kurie pabėgo, jie daro nuodėmę ir jie degs pragare, na, o jum yra dangaus karalystė. Taip atsitiko ir Orenburge, kur vietinės stačiatikių bažnyčios vadovas Artemijus Šatovas būtent tokia kalba palydėjo štai susirinkusius vyrus. Aišku, moteris ašaroja, vaikai ašaroja, nes žino, kad daug tų vyrų gali negrįžti. Na, bet viskas labai simboliška, iki tol, kol paaiškėja, kad paties Artemijaus Šatovo sūnus pabandė pabėgti iš Rusijos į Kazakstaną, tiesa, dievas jį nubaudė. Jis pakeliui prarado arba iš jo buvo tiesiog pavogtas pasas, na ir sienos Rusijos ir Kazakstano jisai kirsti negalėjo, jis buvo grąžintas atgal į Rusiją, dar daugiau ta žinia pasklido po visą šalį, na ir tiesiog vietiniai Orenburgo gyventojai pradėjo piktintis, kaip tu gali taip kalbėti, išlydėdamas į mirtį mūsų tėvus ir mūsų vyrus, na o tavo paties sūnus bėga nuo tarnybos ir tu apie tai nieko nesakai. Rusijoje niekada netrūko simbolizmo ir, man atrodo, kai kurios situacijos geriau apibūdina viską negu tūkstantį žodžių. Štai viena iš jų, tai yra Rusijoje, Maskvoje, Romano Viktiuko teatras buvo priverstas sustabdyti savo spektaklius tam, kad būtų paverstas mobilizacijos punktu. Na ir ne tik tai, kad spektakliai nevyko, tačiau teko nuimti ir vieno iš rodomų spektaklių reklamą, nes spektaklis vadinosi Mirusios sielos, tai yra klasikinis Nikolajaus Gogolio kūrinys, kuris buvo ne kartą ir ne du paverstas spektakliu, bet įsivaizduokite, kai į mobilizacijos punktą ateina vyrai, kurie žino, kad netrukus atsidurs kare ir juos pasitinka didžiulis užrašas Mirusios sielos, na, matytai labai daug optimizmo neįkvėpia. Ir simboliška ne tik tai tai, Nikolajus Gogolis, kurio tai yra garsiausias kūrinys, jisai pats buvo ukrainietis. Na, o kalbant apie siužetą romano, aš nežinau, galbūt kažkam teko skaityti, tai yra Čičikovo vietinio aferisto, kuris prisistatinėja kaip turtingas dvarininkas, važinėja po kitų dvarininkų dvarus ir prašo iš jų labai paprasto dalyko, padovanoti jam arba labai pigiai parduoti mirusias sielas. O kam? Tai yra
tuos baudžiaunikus, kurie mirė, bet kurie vis dar nėra išbraukti iš knygų, iš registro, niekas nesupranta, kam jam to reikia, bet mielai tai daro, na, paaiškėja, kad jis yra tiesiog aferistas ir nori pasiimti paskolą, kurios kitaip negautų, jam reikia užstatyti štai tuos nevatai egzistuojančius baudžiaunikus, kurie seniai mirė. Dar viena situacija, pavyzdžiui, Maskvoje yra susijusi su Čarlzo Darvino muziejumi, kuris taip pat tapo mobilizacijos punktu, na ir vėlgi, kurgi čia simbolizmas, Čarlzas Darvinas buvo mokslininkas, kuris pirmasis pradėjo kalbėti, gilintis ir pasauliui pristatė rūšių teoriją savo knygoje, na ir kalba aišku yra apie evoliuciją, iki šiol yra teikiami Čarlzo Darvino apdovanojimai už kvailiausias mirtis. Na ir dar vienas tokio tipiškai rusiško simbolizmo arba rusiškos ekonomikos ir politikos pavyzdys yra Putino duotas pažadas, kad tie, kurie dabar eina kariauti į Ukrainą, pirmiausia, jie gaus kredito atostogas, tai yra jie tuo metu, kol kariauja, galės nemokėti jokių kreditų. Neblogai. Na, o jeigu jie žūtų, tai už juos kreditas bus padengtas. Nes be jokios abejonės kyla labai daug klausimų, ką daryti šeimoms, kur du žmonės dirbo ir vieno žmogaus pajamų tiesiog nepakaks, pavyzdžiui, susimokėti už būstą. Yra tokių šeimų, kur tik tai vyras išlaikė šeimą ir dabar štai staiga jisai, jeigu buvo verslininkas arba jeigu turėjo visai neblogą darbą, jis visą tai turi palikti ir rizikuoti savo gyvybę. Na, pažadas duotas, bet kai susirinko Rusijos deputatai Dūmoje ir atėjo bankų atstovai, pradėjo žiūrėti, kiekgi tas pažadas gali kainuoti. Na ir bankai sako, gerai, mes esame pasiruošę įvykdyti prezidento nurodymą, bet jūs turite mum iš biudžeto kompensuoti tada tuos kreditus. Tuo tarpu Dūmos deputatai pareiškia, kad na, baikit, pasižiūrėkite, kaip yra taikos metu, jeigu jūs išduodate kreditą, jūs draudžiate žmogaus gyvybę, kliento gyvybę ir jeigu jisai miršta, na, jūs tiesiog tai žiūrite kaip į draudiminį įvykį ir dengiate tai iš savo lėšų. Todėl ir dabar jūs visą tai turite dengti iš savo rezervų. Bankai pareiškia, kad jie tokių rezervų neturi, jie pareiškia, kad rizikos yra išaugusios labai stipriai, juo labiau dar visokios sankcijos yra taikomos, žodžiu, jie tiesiog bankrutuotų. Politikai su verslininkais išsiskirstė nieko nenutarė, bet įvyko vienas dalykas, kuris aišku ir turėjo įvykti, tai yra šiuo metu Rusijoje kreditą gauti yra beveik neįmanoma dėl to, kad visi vertina, ar žmogus, kuris tą kreditą ims, negali būti rytoj pašauktas į karo veiksmų zoną, jeigu jis tenai žus, tai yra banko rizika, žodžiu, bankai nusprendė nerizikuoti, duoti kreditus tik tai drakoniškomis palūkanomis, tik tai tų specialybių atstovam, kurie yra nešaukiami, na, pavyzdžiui, kalbama apie IT specialistus, o visi tie, kurie šiuo metu važiuoja ir tiki Putino pažadais, yra tiesiog apgauti, jeigu jie žus rytoj, niekas už juos kreditų netidavinės, jų šeimom teks rūpintis pačiom, kaipgi išsimaitinti, kaipgi išlaikyti tuos būstus ir sumokėti įsipareigojimus finansinius, na, o jeigu jie to nepadarys, paprasčiausiai bus išmesti į gatvę. Kalbant apie nekilnojamą turtą ir paskolas, grįžkime dabar į Lietuvą. Šio seminaro metu aš parodysiu viską, nuo A iki Z. Taip, tai yra tas pats žmogus, kuris siūlė pirmiausia įsigyti dalį Funlande, tai yra jo didžiulis projektas, kur šalia Kauno turėjo atsirasti 100 hektarų parkas, kur gondolos turėjo plaukioti kanalais, kur turėjo būti safaris, didžiausias batutų parkas ir ten buvo visas sąrašas ilgiausias, kas ten turėjo atsirasti ir aišku nieko neatsirado, nes tai buvo tiesiog akių dūmimas. Dabar yra parašyta, kad neatsirado dėl to, kad aš apie tai padariau epizodą. Na, sveikinu, jeigu kažkas ten sugebėjo investuoti pinigus, tai tikrai jūs esate labai labai protingas žmogus. Na, taip pat jūs esate labai protingas, jeigu investavote į naują jo projektą, tai yra elektrinė jachta, kuri neterštų aplinkos, būtų labai galinga, žodžiu, super projektas. Na, bet šiuo atveju portalas, kas vyksta Kaune, rašo apie žemiškesnius reikalus. Jūs turbūt visi žinote, kad kiekviename mieste, net ir mažuose Lietuvos miestuose, yra tokia 93, 94, 95 metų pastatų galima rasti, kurie primena pilis. Nes tuo metu verslininkai, pavyzdžiui, pirmieji verslininkai, kurie uždirbdavo dolerių, arba kokie nors banditai, kurie užsiėmė reketų ir kokią kontrabandą, jie greitai prakuto, na ir kainos buvo mažos, statybinių medžiagų, darbų kainos buvo mažos, žemė pigi, jie statėsi milžiniškas pilis, ką paskui su tuo daryti, nieks nežino, ten 5-6 šimtų kvadratų namai, na, tokie
tokios gana baisios architektūros. Nieko nenori įžeisti, bet būtent toks namas, 430 kvadratų, statytas 94 metais, stovi Kaune, na ir portalas rašo, iš gyvenamojo namo Perkūno alėjoje bando padaryti 10 butų, tikina, kad statybos leidimo nereikia. Na, jūs patys matote, kaip atrodo tas namas, viskas labai tipiška ir labai būdinga 94 metams. Na, o mes galime pasižiūrėti komentarą, kuris man labai patiko. Na, čia sukilo bendruomenė, kuris sako, žiūrėkite, negali tai būti, namas yra 430 kvadratų ir tenai yra numatytas tik vienas butas. Įsivaizduokite, kas darysis, jeigu tenai bus įrengta 10 butų. Na, jūs čia matote šitą citatą, Ažolino namai bendrijos pirmininkės Marijos Matulaitinės. Bet man yra labiau įdomesnis statytojų komentaras, vėlgi namas iš viršaus. Taigi, statytojai kalba. Ten vykdoma ne rekonstrukcija, o remontas. Jo metu keičiami langai, keičiamas vidinis patalpų išplanavimas, nekeičiant pastato tūrio. Paprastam remontui, nekeičiant laikančių konstrukcijų, statybos leidimo nereikia. Pirkdami šias patalpas, žmonės tikrai žino, ką įsigyja. Jokių kliūčių čia gyventi nauja, kuriams nėra. Pusė Žaliakalnio namų yra parduodami dalimis, taip pat pusė Palangos, turbūt ir Vilniuje, ir Kaune dar yra visokiausių bokštų ir visa kita. Dėstė galbūt Mantas Kizelevičius. Tai galbūt Mantui Kizelevičiui reikėtų taip pat informuoti savo pirkėjus apie tai, su kokiomis problemomis jie neabejotinai susidurs. Aš beje pats esu atsidūręs kažkada tokioje situacijoje labai seniai. Mes gyvenome su žmona vieno kambario bute Pašilaičiuose, mes mokėjom paskolą už jį, na ir kai mums gimė dukra, mes tiesiog supratome, kad toliau bus sudėtinga glaustis vieno kambario bute, taip pat galvojome apie daugiau vaikų, na ir pradėjome ieškoti būsto. Ir Lentvaryje mes radome namą ir radome labai gerą pasiūlymą už gerą kainą nusipirkti jau įrengto namo dalį. Tikrai ten mūsų niekas neapgaudinėjo, nuvažiavom, labai patiko, 120 kvadratų, gera kaina, bet mes pradėjom aiškintis. Tai buvo namas statytas tiesiog tėvams, viename name turėjo gyventi vaikai ir tėvai, bet paskui tėvai apsigalvojo, nusprendė likti savo senama būste, na ir tada vaikai nusprendė, kad tą dalį gali tiesiog parduoti, nes jiem tokio didelio namo nereikia. Kur prasideda bėdos? Na, pirmiausia, jūs visada gyvensite ne 10 atskirų butų, o jūs gyvensite viename bute 10 skirtingų savininkų teisiškai. Taip, yra bendra dalinė nuosavybė, bendra jungtinė nuosavybė. Jūs žinote, kad šeimos, kai skiriasi, tą patį vieną butą gali teismas padalinti keliems savininkam. Čia nieko neteisėto nėra. Bet kur prasideda problemos? Netgi tokie dalykai, kaip pavyzdžiui, elektros sąskaitos, šildymo sąskaitos, vandens sąskaitos. Jeigu jums reikėtų kada nors pasiimti paskolą, jeigu jums reikėtų kažką priregistruoti, jums reikia labai gero santykio su kaimynais, jūs turite viską spręsti kolektyviai, tai yra kažkas panašaus į komunalinį butą arba į kolūkį. Na ir be jokios abejonės tai gali būti milžiniškas apsunkinimas. Ar tikrai žmonės žino, į ką jie veliasi, man labai sudėtinga pasakyti. Bet dažniausiai žmonėm apie tai nepasakojama, yra sakoma taip, kaip čia, žiūrėkite, pusė Žaliakalnio taip gyvena, kas yra absoliutus melas, ir jūs taip pat gyvensite, sumokėkite, teisiškai viską įforminsime, o paskui viso tai bus jūsų galvos skausmas. Na ir žinoma, daug žmonių galvoja, kad taip tikrai neatsitiks, kad jokių konfliktų su kaimynais nebus, kad jokių problemų šeimoje nebus, bet gyvenimas rodo, kad tokie dalykai tikrai atsitinka. Na ir čia yra labai įdomus pavyzdys, pasirodęs prieš keletą savaičių Izraelyje. Tai yra precedentas, kai moteris yra siunčiama už grotų dėl to, kad atsisako išsiskirti su savo vyru. The Times of Israel straipsnis, na kas skaito angliškai jau suprato, kitiem išversiu, precedentas, rabinai pasiuntė moterį į kalėjimą dėl to, kad jinai atsisakė skirtis su savo vyru. Mes galime tiesiog išversti į lietuvių kalbą šį straipsnį, kiek Google mum padės. Policijos pareigūnai, vykdydami rabinų teismo nurodymus, sekmadienį sulaikė ir įkalino izraelietę, kuri atsisakė priimti skyrybą su vyru, pirmą kartą panaudojus šią bausmę prieš moterį. Jūs puikiai suprantate ir žinote, kad Izraelis yra labai religinga šalis. Na ir ten yra daug įvairiausių apeigų, daug įvairiausių religinių tradicijų, kurių reikia laikytis. Na ir kai mes kalbam apie skyrybas, nepakanka rabinų teismo sprendimo, reikia dar abipusio sutikimo. Ir jau buvo tokių atvejų, kai vyrai atsisakydavo skirti su žmonomis, na, pavyzdžiui, neištikimybės klausimai ar panašiai, priimamas yra sprendimas, tačiau atsisako vyrai duoti sutikimą ir jie tada keliauja į
kamerą už grotų, bet niekada taip nebuvo elgtasi su moterimi. Na, o dabar situacija yra tokia. Rabinų teismas priėmė sprendimą išskirti porą ir 4 metus vyras, kuriam taip pat patikėta 2 vaikų globa, niekaip negali gauti savo vis dar žmonos sutikimo išsiskirti. Na, jisai sako, aš negaliu sukurti naujos šeimos, aš turiu širdies draugę, man tai yra labai didelė problema ir rabinai įdėję daug pastangų pasakė, okei, mes metam siunčiame šitą moterį į kalėjimą arba kol priims sprendimą ir sutiks su skirybomis. Na, kas juokingiausia, atsidūrusi už grotų, jinai vis tiek neduoda savo sutikimo skirtis. Niekada! Pratęskime pokalbį apie stiprias moteris ir moterų teises. Šiuo atveju mes pasikalbėsime apie kino filmą. Aš suprantu, kad kiekviename mano epizode būna kažkas apie serialus arba filmus, vien dėl to, kad man tai yra įdomi pačiam tema. Na ir aišku, aš stengiuosi nenutolti nuo savo kanalo šūkio, tiesa yra svarbu. Šiuo atveju mes kalbėsime ne apie literatūrinio kūrinio ekranizavimą. Labai dažnai mes matome, kaip dabar yra iškraipomas pirminis šaltinis, bet mes kalbėsime apie tikrus istorinius įvykius. Na ir apie filmą, kuris yra pristatomas kaip tikra istorija. Tai yra labai svarbu, kad patys filmo kūrėjai sako, jog mes ekranizavome Afrikos genties istoriją, jūs galite pamatyti istorinius įvykius ekrane. Aš kalbu apie prieš keletą savaičių Amerikoje pasirodžiusi filmą The Woman King, moteris karalienė, apie Dahomey gentį Afrikoje, kuri 18-19 amžiuje buvo viena stipriausių genčių, na ir tenai buvo Ahodži moteris, kurios buvo treniruotos, kurios sudarė būrį ir jos buvo ypatingai žiaurios, jas europiečiai vadindavo Afrikos Amazonėmis. Visa tai, ką aš papasakau, iš tikrųjų yra tikra istorinė tiesa, tačiau toliau prasideda nesusipratimai. Tai yra, buvo padarytas filmas, kuriame yra rodoma, kaip juodaodės moteris Afrikoje kariauja su baltaodžiais, kurie stengiasi pavergti Afrikos gyventojus ir na, juos kaip vergus išgabenti į Jungtinės Amerikos valstijas arba į Europą. Na ir moteris tam priešinasi ir čia yra labai stipri lyderė ir taip toliau. Kai visi pradėjo žiūrėti šitą filmą, jisai beje šiuo metu yra surinkęs, jis kainavo $50 milijonų, dabar jis yra surinkęs $52 milijonus ir jo pajamos yra labai labai sumenkusios. Tai, kad jis tiek surinko, nereiškia, kad jisai atsipirko, nes reikia tą surinktą sumą dalinti mažiausiai iš 2, pusę keliauja kino teatram, pusė keliauja kūrėjam, na ir dar reikia prisiminti, kad kiekvienas filmas turi bent jau kažkokias lėšas investuoti į marketingą ir reklamą, tai yra kažkokius plakatus ir panašiai, net jeigu tas filmas nėra didelio biudžeto, tai šiuo atveju filmas kol kas bent jau yra didžiulėje duobėje finansinėje, generuoja minusą ir kodėl taip atsitiko, startavo jisai tikrai neblogai, tačiau vėliau žiūrovai jį nusprendė boikotuoti, beje patys juodaodžiai žiūrovai pirmiausia. Todėl, kad istorija yra štai kokia, būtent Agodži moteris prisidėjo labai stipriai prie to, kad Afrikoje daug žmonių buvo nužudyta ir buvo išsiųsta į parduota į vergiją, tai yra šitos genties, Dahomey verslas ir išgyvenimo būdas buvo kariauti su kitomis gentimis, imti žmonės, vaikus, moteris, vyrus į vergovę ir pardavinėti jau juos baltodžiam pirkliam, kurie atvažiuodavo ir dažniausiai čia net nekariaudavo, jie tiesiog pasitelkdavo vietinius tam, kad jiem pristatytų prekę. Na ir šiuo atveju tie, kurie buvo ypatingai žiaurus, tie, kurie patys prisidėjo prie vergijos klestėjimo, dabar yra vaizduojami kaip tie, kurie kovojo už juodaodžių žmonių laisvę, už juodaodžių žmonių teises. Tragiška ironija. Ar tobula tiesa? Spręsk pats. Tęskime kino temą ir kelkimės į Lietuvą. Šiuo atveju aš noriu jūs supažindyti su 2 tikrai labai stipriais ir gerais filmais, dėl kurių aš niekiek nebejoju, nors dar ne vieno iš jų nesumatęs. Aš pradėsiu nuo Emilio Vėlyvio. Kitą savaitę Lietuvoje startuoja Piktųjų karta. Filmas jau yra parodytas Estijoje, Taline, kino festivalyje. Na ir visi, kas jį matė, tikrai sako, kad tai yra vienas stipriausių lietuviškų filmų. Emilis Vėlyvis yra vienas mėgstamiausių mano režisierių. Jeigu reikėtų suskaičiuoti, kiekgi aš esu įdėjęs ištraukų iš jo filmų, aišku, pirmiausia, aš kalbu apie Zero seriją, tai čia būtų
būtų be konkurencijos joks kitas filmas. Taip dažnai mano naudojamas nebuvo. Su Emiliu mes esame daug kartų bendravę įvairiausiomis temomis. Aš jam visą laiką siūlau pasikalbėkime, bet su sąlyga, kad tu man, vat, kaip Algis Ramanauskas, leisi klausti, ko aš noriu ir pasitikėsi. Na, pasižiūrėsime, galbūt tai ir įvyks. Dažniausiai man būdavo labai sunku jį pagauti. Susitardavom taip, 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 na ir paskui jis dingsta, kažkur išvyksta į Ispaniją ir taip toliau. Suprantu, kad jis yra užimtas žmogus, bet filmą tikrai verta pamatyti. Na ir antras kino filmas, kuris visai netrukus pasirodys už kelių savaičių, tai yra prieš pat Halloween'ą, yra Jono Trukano Rūpintojėlis. Tai yra lietuviškas siaubo filmas, pirmasis slasheris. Na ir aišku, vėlgi žanras labai rizikingas, bet aš labai rekomenduoju šitą filmą pamatyti. Dėl to, kad pirmas dalykas – puikus režisierius. Jonas dirbo daugiausia su reklamomis, daug filmavo Jungtinėje karalystėje. Na ir tai yra žmogus, kuris patyręs, kuris yra naujos kartos režisierius. Surinkta buvo tikrai gera komanda. Kodėl aš taip sakau? Dėl to, kad aš pats buvau tos komandos dalis, turiu labai labai mažą epizodinį vaidmenį šiame filme. Aš manau, kad kiekvienas žmogus gali vaidinti. Ar tikrai? Bet pats svarbiausias dalykas, aš mačiau, kaip visi tiki Jono idėją. Nueikite į kino sales, pasižiūrėkite, aš esu tikras, kad jūs nenusivilsite. Na ir jūs padėsite lietuviškiam kino kūrėjam tiesiog tęsti savo darbus toliau, nes mes galime visą laiką virti tose pačiose sultise, tos pačios lietuviškos komedijos, kur mažai investuoji, tikėsi, kad ateis daug žiūrovų ir laimės aukso puodą, bet būtų labai labai gerai, jeigu būtų daugiau filmų, nepriklausomų filmų, kur režisieriaus vizijos idėjos, nesvarbu, ar tai siaubo filmas, ar tai detektyvas, ar tai fantastika, atsispindėtų ekrane. Na ir tokios įvairovės aš labai labai noriu, tikiuosi, kad ir jūs norite. Taip kad jau pasiruoškite, kai tik tai jisai startuos, aš jūs pakviesiu. Prateskime siaubo filmų temą, keliaukime į Rusiją, na ir vėlgi apie rusišką simbolizmą. Neįtikėtina istorija, tai yra buvęs legendinis ledo rytulio žaidėjas, vartininkas Vladislavas Tretjakas, sulaukė ypatingo dėmesio. Jo garbiai Maskvoje buvo pastatyta skulptūra. Na ir aišku, visi ėmė stebėtis, kaipgi tokia skulptūra, kuri primena siaubo filmą, atsirado. Na, o įdomiausia yra tai, kad tai net ne rusų projektas, tiesiog jie pasiėmė ir nukopijavo Kanadoje jau stovėjusią skulptūrą, kuri buvo pastatyta pagal Keno Dembi garsų paveikslą, kuris yra žinomas visame pasaulyje, bet rusai nusprendė tiesiog pavogti, na ir pavogė tai taip netalentingai, kad šitą paveikslą ir šitą stovintį vartininką pavertė siaubo filmo personažu. Dar šiek tiek pasikalbėkime apie meną, šiuo atveju ne apie skulptūrą, o apie paveikslą. Kaip jums atrodo, kokios asmenybės čia yra portretas? Jeigu jūs manote, kad yra legendinė atlikėja Rusijos Ala Pugačiova, jūs esate visiškai teisus. Na ir po to, kai Ala Pugačiova pasisakė labai kritiškai apie valdžią, išvyko iš Rusijos, vėliau į Rusiją grįžo, bet nenustojo kritikuoti, jinai tiesiog tapo persona non grata. Na ir aišku, ne tik tai televizijoje, ne tik tai scenose, bet jinai tapo persona non grata ir parodose. Viename Sankt Peterburgo muziejo kabėjo štai šis paveikslas, kuris vadinasi Moteris, kuri dainuoja. Ir jisai buvo nukabintas tam, kad neerzintų cenzorių, tam, kad neerzintų politikų. Dar viena moteris, labai garsi Rusė, na ir dar vienas krelio pavadinimas, kuris vadinasi Pabėgo. Pabėgo 2, ne paskutinis toks pavadinimas šią valandą. Mes visą valandą galėtume kalbėti apie garsius Rusijos žmonės, kurie palieka šalį dėl vykstančio karo. Na ir šiuo atveju tai yra Anastasija Davidova. Jeigu nesate girdėję, tai yra įsiklausykite 13 kartų pasaulio čempionė ir 5 kartus olimpinė čempionė. Jinai šių rezultatų pasiekė ne individualiai, o su Rusijos sinchroninio plaukimo moterų rinktinė. Na, jinai dar, kai Rusija galėjo dalyvauti olimpinėse žaidynėse su savo vėliava, iki dopingo skandalo 2012 berods metais Londono olimpinėse žaidynėse buvo tas žmogus, kuris nešė Rusijos olimpinę vėliavą su olimpinė rinktinė. Na ir nuo 14 metų yra Rusijos olimpinio komiteto generalinė sekretorė. Tai yra viena aukščiausių vadovių, viena tituluočiausių Rusijos sportininkių. Matydama, kas vyksta, taip pat kaip ir Ala Pugačiova, jinai nusprendė nusispjauti, niekam nieko nesakiusi, susidėjo lagaminą ir išvažiavo. Na ir Sport Express pirmasis apie tai parašė, prasidėjo aiškinimasis, kasgi čia vyksta, kaipgi čia Rusijos olimpinis komitetas lieka be tokio svarbaus žmogaus. Jinai turėjo savo mokymų bazę ir taip toliau, daug apie tai kalbėt, bet moralė yra labai paprasta. Tie žmonės, kurie garsino Rusiją, tie žmonės, į kuriuos rusai žiūrėjo su didžiausiu pasididžiavimu ir žiūrėjo kaip į didžiausius autoritetus, menininkai, sportininkai, jie tiesiog bėga, niekas nenori nei pats žūti, nei kad žūtų jo artimieji, na ir apskritai mato, kur keliauja visa Rusija.
Na ir skirelis, kuris vadinasi Pabėgo 3, tai yra trečia dalis. Ir paskutinė šiame epizode iš Rusijos paskelbus mobilizaciją bėga garsus YouTuberiai. Tie, kas seka rusišką YouTube'ą, turbūt žino Nikolajų Soboliovą arba Huseiną Gasanovą. Jie yra labai skirtingi, turi milijoninius kanalus abu. Gasanovas yra daugiau sukčius, tai yra žmogus, kuris daro įvairiausias loterijas ir panašiai, važinėja prabangiais automobiliais, beje, jisai buvo labai lojalus Rusijos valdžiai, na, bet kai atėjo laikas pakovoti už Putiną, jis, aišku, tepė slides, na, o Nikolajus Soboliovas yra daugiau toksai opozicijos atstovas, jau prieš jį buvo pradėti tyrimai, pas jį buvo darytos kratos, na, bet lygiai taip pat sulaukęs žinių apie tai, kad mobilizacija gali paliesti visus jaunus rusus, jis tiesiog pabėgo. Šią savaitę Putinui 70, tiesą sakant, net nežinau, ką čia daug kalbėti. Aš tiesiog galvoju, kaip jisai pasitinka tą savo jubiliejų, nes akivaizdu, kad jis pasitinka jį tikrai negeriausios nuotaikos. Jeigu jis įsivaizdavo, kad savo jubiliejų galės būti žmogus, kuris užėmė Ukrainą, kuris susigražino savo žemes prarastas, ir akivaizdu, kad tada mum reikėtų ruoštis dėl to, kad mes taip pat kažkada buvome Sovietų Sąjungos sudėtyje, na ir pasijutęs galingų, jis galėtų įsivaizduoti, kad NATO negins savo teritorijos nenorėdama didelio karinio konflikto. Šiuo metu akivaizdu, kad viskas priešingai, Ukraina kontratakuoja. Mes galime pasižiūrėti, kaip atrodo nuotaikos pačioje Rusijoje, eilės važiuojant į Gruziją, į Kazakstaną ir taip toliau. Tikrai neatrodo, kad yra labai smagu skelbti mobilizaciją, yra nesmagu įmirti siūsti žmonės, kai tu praktiškai žinai, kad tai nieko nelems. Ukrainos Putinui nebepavyks užimti, tai yra visiškai akivaizdu. Na ir tiesą pasakius, aš manau, kad dabar jisai galvoja, kas jo laukia paties ateityje. Ilgai laukti nereikėjo. Na, o čia aš prašau jūsų dėmesio. Naujiena yra pabaigoje epizodo, bet jeigu jūs pažiūrėjote iš tos vietos, reiškia, jūs esate ištikimas mano žiūrovas ir aš dabar galiu paprašyti jūsų pagalbos. Vėlgi, ne savo jos prašau, bet siūlau pasvarstyti. Jau žiniasklaidoje pasirodė informacija, bet aš manau, kad jin buvo labai mažai pastebėta apie tai, kad Lietuvos muitinės departamentas padarė labai labai gerą žingsnį ir labai gerą sprendimą. Mes esame patys vežę automobilius ir labai daug žmonių vežė į Ukrainą automobilius. Kažkada buvo jos lengva nusipirkti, kažkada žmonės dovanojo automobilius, nes tikrai norėjo padėti Ukrainai, na ir baigėsi tuo, kad automobilių šiuo metu surasti už gerą kainą, kurie būtų gerame techninėme stovėje ir jie nebūtų nauji, na yra beveik be šansų. Tačiau muitininkai konfiskuoja iš kontrabandininkų transporto priemonės ir dažniausiai tai yra visokie paturbinti automobiliai, galingi automobiliai, kuriais galima bėgti, pravažiuoti prie visokias bekelės ir jie puikiai tinka ukrainiečiam. Aišku, tokie automobiliai ne visi yra techniškai tvarkingi, kažkas ten ilgiau stovi aikštelėse muitinės, bet tokių automobilių yra apie 80 ir muitinė nusprendė padovanoti jos Ukrainai. Na ir visų tuo dalykų užsiema Lietuvos žurnalistų auto klubas. Tai yra Renaldas Gabartas, žmogus, su kuriuo ir man teko kalbėti, jisai daug važinėja, jie jau yra nuvežę apie 50 automobilių. Na ir dabar, kodėl aš tai pasakau? Aš tai pasakau dėl vieno paprasto dalyko. Kai jūs skiriate savo pinigus Ukrainai, jūs galite pagalvoti, ką jūsų vienas euras gali nupirkti. Tai jeigu įsivaizduokite, dabar jūs perkate kažkokią, na, ne jūs, bet jūsų pinigais yra perkama kažkokia nauja technika ir panašiai, jinai yra labai labai brangi, jos daug nenupirksi, jos reikia gerai paieškoti, o čia yra automobiliai, kuriuos reikia tiesiog šiek tiek aptvarkyti, reikia šiek tiek į juos investuoti, na ir pavyzdžiui, jeigu jūs surinktumėte 5000 eurų ir galėtumėte nupirkti vieną tokį automobilį, už 5000 jūs čia galbūt galite 10 tokių automobilių techniškai paruošti ir jiem leisti išvykti į Ukrainą, padėti Ukrainos kariam. Žodžiu, kodėl aš tai pasakoju? Čia jūs matote sąskaitą Renaldo Gabarto, su juo mes kalbėjomės, aš pats prie to taip pat prisidėsiu, nes tai yra labai prasminga. Jeigu galite, padėkite ir nebūtinai pinigais, galbūt jūs galite padėti už dyką sutvarkyti tuos automobilius, galbūt jūs turite savo automobilių servizą ir panašiai. Nerašykite man, aš neturėsiu laiko, tikrai nuoširdžiai ši savaitė buvo tiesiog, na, išpatėjimas kokia, aš sąmoningai nepasakau visko, nes visas epizodas būtų tik apie tai. Bet jūs nesunkiai susirasite Renaldą Gabartą Facebook'e, jūs jam parašykite, jis tikrai labai mielai jum atsakys. Na ir šiuo atveju mes vėlgi, kaip visada, nekalbam apie kažkokias didelės sumas. Jūsų nedideli pinigai, nedidelės sumos gali labai stipriai padėti, ar ne? Kiekvienas 100 eurų, jeigu pavyktų surinkti keletą tūkstančių eurų, tai yra labai labai didžiulė pagalba. Na ir dar kartą, jeigu jūs, sakykim, galite padėti ne pinigais, o sutvarkyti automobilius, vieną automobilį, du automobilius, nesvarbu, tai yra netgi geriau, kreipkitės ir jum tikrai pasakys labai didelį ačiū, o aš sakau ačiū iš anksto.
Na iš tiesų, galima labai daug pasakoti, kaip rusai palaiko Putiną, kaip jie palaiko karą prieš Ukrainą ir kaip nori patys kariauti. Galima sakyti, kad kiekvienas užfiksuotas neblaivus mobilizuotas asmuo tai yra tiesiog išimtis iš taisyklės. Na, šiaip jau viskas yra labai tvarkinga ir labai gerai, bet galima pasižiūrėti į tokius štai straipsnius, kurie pasirodo oficialioje spaudoje Maskovskij Komsomolets, tai yra oficiozas, na ir jisai skelbia apie tai, kad bus atgaivinta QR kodų sistema, tai yra tas pats, kas Lietuvoje buvo galimybių pasai per pandemiją. Kiekvienas žmogus turi savo kodą, na ir galima pasižiūrėti, pavyzdžiui, ar jis skiepytas ar ne. Tai šiuo atveju bus galima stabdyti žmogų, skanuoti jo kodą ir sužinoti, ar jis neturėtų būti mobilizuotas, ar jis neturėtų būti karo lauke. Na ir klausimas, jeigu iš tikrųjų yra tiek daug norinčių kariauti, kodėl reikia imtis tokių priemonių. Dar vienas požymis, kad tikrai ne viskas gerai Rusijoje su mobilizacija, yra federacijos tarybos, tai yra toks Jungtinių Amerikos valstybių senato analogas, kur susirenka regionų atstovai, pasiūlymas keisti ligų sąrašą, kurios atleidžia nuo karinės tarnybos ir keisti tokiu būdu, kad būtų kuo mažiau galimybių karinės tarnybos išvengti. Na, atrodo, jeigu vyksta karas, tai tu tenai nori siūsti tik tai sveikus ir fiziškai galinčius kariauti žmonės, bet panašu, kad tokių žmonių yra tiek mažai, norinčių ir galinčių vykti, kad tiesiog reikia imtis bet kokių priemonių, jog tas skaičius būtų padidintas. Kai tau nesiseka mūšio laukia, tada galima imtis kitų priemonių. The National Interest straipsnis apie tai, kaip Vokietijos policija atliko kratas pačioje rugsėjo pabaigoje Vokietijos politinės partijos AfD būstinėje. AfD tai yra Alternative for Deutschland. Supranti, mes prižiūrim alternatyvaus pasaulio atstovus šiame mieste. Galima išsiversti šitą straipsnį ir paskaityti. Kraštutinių dešiniųjų partija AfD trečiadienį paskelbė, kad Vokietijos pareigūnai surengė reidą jos nacionalinėje būstinėje Berlyne, apžiūrėdama pastatą ir padarydama visų standžiųjų diskų, pašto dėžučių ir failų aplankų kopijas. Pranešė Deutsche Welle. Jeigu labai trumpai, tai tyrimas vyksta dėl nuslėpto finansavimo, kuris partija galėjo pasiekti iš Rusijos. Na ir aš priminsiu, kad AfD atstovai kalbėjo pirmajame didžiajame šeimų sąjūdžio mitinge, kodėl reikėjo pasikviesti būtent šią partiją, žino tik tai šeimų sąjūdžio atstovai. Vienas labiausiai atpažįstamų balsų kino istorijai. Na ir aš kalbu apie žvaigždžių karų pasaulį, apie žvaigždžių karų mitologiją ir vieną pagrindinių personažų, tai yra Darką Veiderį. Kas žino šį pasaulį, puikiai supranta, kad Darkas Veideris nueina didžiulį kelią ir kažkas jį prisimena kaip džedajų, kuris pasuko paskui tamsiojo keliu, bet kai startavo pirmieji filmai, pirmoji originali trilogija, tai buvo personažas, kuris jau buvo pakankamai senas ir jisai buvo savo kultiniu juodu kostiumu, kaukė, iš po kurios girdėjosi toks duslus ir baisus balsas. Na, o šis balsas priklausė aktoriui, kurio vardas yra Jamesas Earl Jonesas, jeigu jau pilnai. Na, ir štai šis aktorius dabar jau yra vyresnis nei 90 metų, jis turi problemų su sveikata ir jis pareiškia, kad daugiau nebeigarsins Darko Veiderio, jisai traukiasi į užtarnautą polisį, tačiau įdomu yra tai, kad jis parduoda savo balsą, teises į savo balsą, kurį bus galima atkurti kompiuteriu. Na ir studija, aišku, įsigijo šitas teises, na ir galės kompiuterio pagalba toliau Darkas Veideris skambėti būtent taip, kaip jis skambėjo savo originaliuose filmuose. Ir dar viena labai panaši naujiena, tik tai su kitokia pabaiga. Tai yra Hollywood'e pradėjo studijos pirkti aktorių išvaizdą, aktorių balsus tam, kad galėtų vėliau filmuose atkurti juos kompiuterių pagalba. Na ir vienas tokių aktorių yra Bruce Willis, kuris vaidino tokiuose filmuose kaip Kietas riešutėlis. Dėl sveikatos problemų jis kurį laiką nesifilmuoja. Na ir panašu, kad jau nebesifilmuosis, leidžia savo laiką su šeima dabar. Studijos siūlo pinigus ir nemažus pinigus už tai, kad galėtų atkurti jį kompiuteriu. Kol kas jis nesutinka, buvo pasklidusi informacija, kad jis pardavė teisėsi savo išvaizdą, tačiau jis vėliau tai paneigė. Na, bet pats svarbiausias dalykas čia yra, kad mes artėjame į laiką, kai aktoriam net nereikės vargintis. Na, įsivaizduokite, ką reiškia, jeigu studija gali nusipirkti tam tikram laikotarpiui, tiesiog galimybę atkurti aktorius išvaizdą kompiuterio pagalba, jeigu
technologijos vystysis, o jos nebejotinai vystysis taip pat sparčiai ir kokybė gerės štai tokių kompiuterinių modelių, tai mes greičiausiai net nelabai atskirsime, kur yra tikras aktorius, kur yra skaitmeninis. Tokių filmų beje jau dabar yra, kur yra naudojami ir skaitmeniniai dubleriai pavojingose scenose, na ir taip pat yra netgi filmų, kur yra pilnai atkurtas vienas ar kitas aktorius visame filme. Ir rusai beje, na, prastesnės gerokai kokybės tokius filmus yra nufilmavę, na, o Amerikoje tai yra pakankamai įprastas dalykas. Na ir įsivaizduokite studiją, kuri gali savo, na, arsenale skaitmeninėme turėti visas didžiausias žvaigždės, modelius, nesvarbu, kiek metų dabar yra tam žmogui konkrečiai, bet gali naudoti ten geriausiame amžiuje kokį nors Silvestrą Stallone arba Schwarzeneggerį ir panašiai, ir iš tiesų net nereikia mokėti papildomų honorarų. Čia aišku prasideda kiti klausimai, ar iš tikrųjų aktorius visada žino, kur bus panaudota jo išvaizda, ar nebus kažkokių dalykų susijusių su morale, etika ir taip toliau. Daug klausimų, kuriuos reikia atsakyti, bet technologijos juda į priekį. Paskutinė šio epizodo naujiena, valanda praėjo ir aš tikiuosi, kad jinai jums labai neprailgo. Vėlgi, galbūt jūs atkreipė dėmesį, kad aš nekalbu apie daug aktualių, apie tai aš rašau Facebook'e ir aš tiesiog nespėčiau, jūs čia matytumėte tik tai senienas. Todėl, pavyzdžiui, aš nekalbu apie futbolą, nors ten tikrai įdomių dalykų yra ir panašu, kad FIFA, UEFA pripažįsta teistiem asmenim su kriminalinė praeitim futbolo federacijos vadovybėje vietos nebeliks, tai yra Buzas, Švinius ir kompanija Lekia Lauk, tai yra labai labai nemažai, bet vėlgi, sekite Facebook'ą, ten aš spėjau pasidalinti realiu laiku savo išvalgomis, užduokite klausimus komentaruose, aš tikrai juos atsakysiu, na ir paskutinė naujiena bus susijusi su sportu, bet ne su futbolu. Aš noriu atkreipti jūsų dėmesį, jūs turbūt nežinote, kas yra Varsa. Tie, kas žino, jau supranta, apie ką aš kalbėsiu apie Alytaus rankinio komandą. Na ir situacija yra labai paprastai, jinai buvo aprašyta Alytaus naujienose, man daug kas atsiuntė nuorodą į šitą straipsnį. Štai čia yra šis tekstas, pristigus pinigų, Varsa pasitraukė iš tarptautinio lygio rankinio čempionato, ar buvo galima to išvengti. Rugsėjo 15 dienos tekstas, na ir čia viską galima labai sutrumpinti. Pirmiausia, kas yra Varsa? Per 10 metų ši komanda Lietuvos rankinio vyrų čempionatas iškovojo 3 bronzos, 4 sidabro ir 1 aukso medalius. Na, įsivaizduokite, per 10 metų yra kiek 8 medaliai iš viso iškovoti, tik 2 metus komanda buvo be medalių. Aš manau, kad ne kiekvienas miestas tokią komandą turi. Na ir čia kalba yra apie tai, kad komanda ėmė dalyvauti Baltijos šalių rankinio lygoje, tačiau registracijos mokestis buvo 7000 eurų, na ir pristigo mažiausiai 20 tūkstančių eurų. Kalba yra apie tai, kad Varsa yra išlaikoma iš rėmėjų ir iš savivaldybės. Savivaldybė skiria mažiau pinigų, negu skiria įprastai, tai yra vietoj 75 tūkstančių 65 tūkstančius eurų, nors meras lyg ir žadėjo, kad skirs daugiau. Kalbėta apie daug dalykų, na pavyzdžiui, apie tai, kad Alytaus Wolves klubui, kurie nusipirko žemelės tam, kad nereikėtų steigti naujo klubo ir net neslėpė, kad jį perkels kitą sezoną į Vilnių, savivaldybė skiria tikrai didelę paramą, na, o kitiem vietiniam komandom tiesiog tų pinigų pritrūko arba buvo skirta gerokai mažiau negu pernai. Aš dabar į tai nenoriu eiti, ten tikrai turbūt visada yra nepatenkintų, kai yra dalinamas valstybinių pinigų pyragas, bet man svarbiausia pats požiūris, ar ne? Jeigu tu būtum privatus savininkas, na, ko tu norėtum? Tu norėtum, kad tavo komanda žaistų tarptautinėse varžybose, kuo aukštesnis lygis tų varžybų, tuo tau geriau, todėl kad komanda įgyja, na, patirties, jinai žaidėjai įgyja patirties, kur yra būtina, tu tempi konkurencingesnis, tu gali nacionaliniuose čempionatuose siekti geresnių rezultatų. Pats svarbiausias dalykas, tu esi labiau matomas, pastebimas, gali pritraukti rėmėjus. Aišku, rankinis tai ne krepšinis ir ne futbolas, čia labai matomas greičiausiai nebūsi, bet vėlgi Alytus irgi nėra koks nors Milanas ar ten Paryžius ir šiuo atveju turėti komandą, kuri gali pasigirti čempionų medaliais, Lietuvoje gali pasigirti sidabro medaliais, tiesą pasakius, tai yra gerai ir jeigu jau tu skiri ten, sakykime, 65 tūkstančius, nors žadėjai 75 tūkstančių paramą ir jeigu tau sako, žiūrėk, trūksta labai nedaug, kad mes galėtume vis dėlto žaisti toje Baltijos
šalių lygoje, na, galbūt verta tą sumą surasti. Nes dabar atrodo viskas labai apgailėtinai, labai ubagiškai ir labai juokingai. Tai yra, kitose valstybėse kaip tik stengiamasi įtraukti kuo daugiau žmonių, kad jie ateitų, sportuotų, matytų stimulą, ateina jauni žmonės, mato, kad žiūrėkite, galėsime žaisti tarptautinėse varžybose, kažkur išvažiuoti ir taip toliau konkuruoti. Na, o čia yra sakoma, žiūrėkite, jūs čia jūsų reikalas, susirinkite šeimėjų, nesusirinkote, tai niekur jūs nevažiuosit, ar ne? Tai yra paprasčiausiai neracionalu ir aš galvoju, kad Alytaus merui reikėtų labai rimtai pasižiūrėti į prioritetus, kaip jisai skirsto finansinę paramą, nes pavyzdžiui, jeigu iš tikrųjų, kaip ir planuojama, Wolves išvažiuos, na, o žmonės, kurie iš tikrųjų lieka ir kurie galėtų garsinti miestą, tiesiog net negali sudalyvauti tarptautiniuose čempionatuose, ar tokia strategija miestiečiams labai patiks, ar tokia strategija yra racionali, aš labai abejoju. Štai ir viskas, ko aš norėjau pasidalinti šią valandą, aš tikiuosi, kad jinai jums neprailgo. Vėlgi primenu, kad jūsų komentaras, jūsų paspaustas patinka arba subscribe mygtukas man labai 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 padeda. Na ir jums taip pat tiesiog bus lengviau nepraleisti mano epizodų, nes tikrai ne visi jų pasirodys sekmadieniais. Aišku, jeigu jūs turite klausimų, jeigu buvo kažkokių dalykų, kurių aš tiesiog nepaliečiau, jums įdomi mano nuomonė, parašykite juos komentare. Aš jums tikrai, tikrai atsakysiu, bent jau per keletą dienų, po to, kai pasirodys šis epizodas, aišku, vėliau aš keliauju prie kitų darbų, darau video patronams, vėlgi jūsų dėka visa tai yra įmanoma, taip kad ačiū jums labai, bet tikrai per 2 dienas pasistengsiu atsakyti visiems. Na ir tiek žinių, tikiuosi, kad savaitė bus gera, pasimatysime, iki.